Pradedam spaudos konferenciją. Gerai. Sveiki visi. Šiuo metu žiūrintis mūsų Facebook platformoje, po to ši spaudos konferencija atsiras ir mūsų YouTube kanale. Tai yra Šiaulių miesto savivaldybės spaudos konferencija, nors kalendorius rodo, kad šiandien gegužės 3 diena, bet žvelgiant pro langą tikrai nelengva to patikėti. Taigi pradėsime tradiciškai nuo COVID ir karantino aktualijų, taip pat kalbėsime apie vakcinavimą, o po šių žinių taip pat apie švietimo organizavimo procesus, sužinosime šviežiausias naujienas, taip pat dar laukia informacija apie naujas investicijas Šiaulių leze. Na ir kita dar svarbi informacija, žodžiu, nusimato tikrai netrumpa spaudos konferencija. Pradėsime nuo bendresnės susirgimų informacijos regione ir Šiaulių mieste. Mūsų įprastinė spaudos konferencijos dalyvė Simona Abromavičienė šiandien pavaduoja Edita Satkevičienė Nacionalinio visuomenės sveikatos centro Šiaulių departamento užkrečiamųjų ligų valdymo skyriaus vedėja. Sveiki, gyvi, Edita. Sveiki, gyvi. Taip, esu įpareigota trumpai pristatyti, kokia yra situacija COVID-19 liga sergamumo Šiaulių mieste ir Šiaulių apskrityje. Iš tiesų, mes nuo šių metų jau balandžio 5 dienos daugelį Šiaulių apskrities teritorijų stebim sergamumo COVID-19 liga pakilimą. Ypatingai sergamumas padidėjo visose apskrities teritorijose per pastarąsias keletą savaičių. Nors dar sergamumas neviršė vidutinio šalies sergamumo lygio, tačiau itin aukštas sergamumas šiai dienai yra registruojamas Akmenės rajone, viršėjamas 500 atvejų sergamumo, 500 atvejų 100 tūkstančių gyventojų sergamumo lygis. Šiaulių mieste yra Radviliškio rajone viršėjamas 300 atvejų 100 tūkstančių gyventojų sergamumo rodiklis. Joniškio ir Kelmės rajonuose viršėjama 200 atvejų 100 tūkstančių sergamumo lygis. Na, mažiausias sergamumas šiai dienai, neviršiantis 200 atvejų 100 tūkstančių gyventojų ribos, yra registruojamas Pakruojo ir Šiaulių rajonuose. Vertinant praėjusią savaitę registruotų atvejų pagrindinės užsikrėtimo priežastis, šeimose susirgę asmenys nurodo, kad užsikrėtė tai sudarė apie 40%, nežinomos užsikrėtimo aplinkybės sudarė 37%, darbovietėse užsikrėtė apie 18%, na ir ugdymo įstaigose taip pat neišvengta atveju registruota apie 3% visų užsikrėtimo aplinkybių būtent sudarė ugdymo įstaigose. Na, praėjusią savaitę registruoti 4 įvežtiniai atvejai, tai 2 atvejai iš Norvegijos karalystės Šiaulių mieste ir po 1 atvejį iš Belgijos ir Vokietijos Kelmės rajonuose. Natūralu, daugėjant atvejų, daugėja ir protrūkių tikimybė. Šiai dienai Šiaulių apskrityje yra registruojama apie 40 aktualių židinių, ši situacija nuolat keičiasi. Daugiausiai židinių yra Šiaulių mieste 17, Akmenės rajone 8 protrūkiai, Radviliškio rajone 4, Šiaulių rajone 3 ir po 2 protrūkius yra registruojama Joniškio ir Kelmės rajonuose. Vien per savaitgalį taip pat yra registruoti 4 nauji židiniai, iš jų 3 Šiaulių mieste ir 1 Šiaulių rajone. Aišku, neišvengiama židinių, protrūkių, ūkdymo įstaigose, sporto mokyklose, baldų gamybos įmonėse, autoservisuose, kitose gamybos paslaugas teikiančiose įmonėse. Situacija iš tiesų išlieka įtempta, jei mes per tą patį sergamumo sumažėjimą registruodavom į parą apie 20 atvejų Šiaulių apskrityje, tai šiai dienai tų atvejų jau kur kas daugiau registruojam, 70 atvejų ir daugiau, ir iš tiesų nesinorėtų grįžti gruodžio mėnesio sergamumo lygį. Na ir natūralu, kad susidursim su problema žmogiškųjų išteklių stoka pačiam visuomenės sveikatos centre, nes iš tiesų fiziškai nebebusim pajėgus visų atvejų operatyviai ištirti ir bus reikalinga išorinė pagalba. Tai iš tiesų su nerimu laukiam, kas mūsų laukia toliau ir iš tiesų labai svarbus tiek pačių gyventojų, ypatingai darbdavių, susitelkimas, atsakingas požiūris, tiek saugant save, tiek aplinkinius nuo šios ligos išplitimo. Tai tiek trumpai.
Jūs kai minite, kad kol kas nesiekėjom šalies vidurkio, bet ko gero to šalies vidurkis irgi dėl Vilniaus krašto jis šiek tiek na, uždidintas tam tikrą prasme. Taip, jis yra šiai dienai virš 500 atvejų, bet vėlgi čia laiko klausimas ir Šiaulių miesto sergamumo lygis buvo ne viršim praėjusią savaitę galbūt 200 tūkstančių, buvo apie 200 tūkstančių, šiai dienai jau 14 dienų vidutinis sergamumo lygis yra 300 atvejų 100 tūkstančių gyventojų ir daugiau. Tai taip, kad čia vėlgi, kurie linkme judėsim, tai priklausys ateitis parodys. Taip, turim klausimą, Jūratė Raudovinė, Šiaulių kraštas. Prašom, Jūratė. Labai diena. Gal galėtumėt patikslinti, kokiuose Šiaulių miesto ugdymo įstaigose yra protrūkiai? Tuo jau minutę, tai mes šiai dienai turim Šiaulių jėzuito mokykloje. Turim atskirose sporto šakose, tai Šiaulių sporto centre Dubysa, ir rankinis, ir tinklinis, taip pat turim Šiaulių mieste iš protrūkių registruojamų minutę. Rasos buvo pro gimnaziją ir tiek turbūt dabar iš aktualesnių. Mano žiniom, tai Dainų dar pro gimnazijoje tikrai vieną klasę nesimoko. Tai židinys, bet aš kalbu apie protrūkius, kur čia šiuo metu aš paminėjau tuos, kurie yra du ir daugiau atvejų registruota. Supratau. Tai žinių, taip, atskirose mokyklose, klasėse, taip, neišvengta, kaip ir sakiau, tiek židinių, tiek protrūkių. Ačiū. Ačiū. Taip, dėkui gerbiamai Editai už informaciją, kol kas jinai visiškai nedžiugina, bet verčia pasitempti. Kokia gegužės pirmoji savaitė planuojama, kalbant apie vakcinaciją Šiaulių mieste? Mūsų spaudos konferencijoje dalyvauja Šiaulių miesto savivaldybės sveikatos skyriaus vedėja Viktorija Palčiauskinė. Gerą dieną, Viktorija. Labą dieną. Tai ši savaitė iš tikrųjų tikimės, kad bus be didelių staigmenų, kokią turėjom prieitą savaitę, kad dalies vakcinų nesulaukėme. Tai šią savaitę planuojama, kad į Šiaulius bus pristatyta iš viso per 8000 trijų rūšių vakcinos dozių. Ir iš jų Pfizer gamintojo vakcina sudarys 3200, AstraZeneca gamintojo vakcina sudarys 3300 ir Modernos vakcinos siunta turėtų sudaryti 1500. Norėčiau plačiau pakomentuoti dėl dviejų vakcinų pristatymų, tai būtent dėl AstraZeneca gamintojo, nes šią savaitę tikrai pasiekė viena didžiausių siuntų, tačiau ir sveikatos apsaugos ministerija neperseniausiai informavo, kad kitą savaitę Lietuva negaus AstraZeneca gamintojo vakcinų siuntos, o likusias dvi savaitės bus penktadalių mažiau nei gavome praeitą savaitę. Tai prašo labai atsakingai įsivertinti ir planuotis ilgesniam laikotarpiui šią savaitę gaunamą siuntą, įsivertinant būtent skiepimą antrąją vakcinos doze. Modernos vakcinos taip pat gauname 1500, bet ši siunta yra skirta dviem savaitėm, nes ne kiekvieną savaitę pasiekiamos siunta dėl pristatymo ir kartais būna tam tikrų vėlavimų, tai irgi turim įsivertinti atsakingai, kiek galime skiepyti pirmąją vakcinos dozę. Iš viso iki šiandien turime paskiepytus 22307 Šiaulių miesto gyventojus, kas sudaro 21,9%, tai yra būtent pirmąją dozę. Ir iš jų jau yra paskiepita antrąją vakcinos dozę 11223. Tai prieitą savaitę daugiausiai buvo skiepima tik antrąją vakcinos dozę, nes sumažinus vakcinos siuntų kiekius pirmadienį po piet,
didžiausias dėmesys ir darbas buvo telkiamas į skiepijimą antrąją vakcinos dozę, nes tiesiog pirmąjį vakcinos doziai praktiškai vakcinos neturėjome. Tai pagal tai, kokios amžiaus grupės daugiausiai yra paskiepytos, tai pagal statistiką matyti, kad daugiausiai tiek pirma, tiek antra vakcinos dozė yra paskiepyti 70-79 metų amžiaus asmenys, po to yra 80 metų ir vyresni. Ir trečioje vietoje pagal pasiskiepijimą, tai yra 60-69 metų amžiaus asmenys. Taip, o šią savaitę, kadangi vakcinų kiekis didesnis, ko gero ir pirmąjį dozį galėsim skirti daugiau vakcinų. Tai kaip ir minėjau, tai sakykime, kur yra pasieks mus Pfizer gamintojo vakcinos siunta, tai pagal pirminius duomenis apie vieną trečdalį jų galėsime skirti būtent skiepimui pirmąją vakcinos dozę, o likusi siunta bus skiriama būtent skiepimui antrąją vakcinos dozę. O dėl AstraZeneca gamintojo vakcinos, kaip ir minėjau, tai turime įsivertinti ilgesniam laikotarpiu iš tikrųjų, 2 savaitėm tikrai į priekį ir plus dar 2 savaitės dėl galimų ženkliai mažesnių siuntų, ką ir turėjom pastarąsias 2 savaitės, kai gaudavome tais 200-300 vakcinų dozių per savaitę. Tai visų pirma bus šios vakcinos skiriamos būtent prioritetinių asmenų grupių skiepijimui ir jeigu bus matomas likutis, tai tada bus galima pereiti prie įmonių darbuotojų skiepijimo. Taip, turime klausimą. Jūratė Raudonė, Šiaulių kraštas, prašom. Labadiena. Norėjau paklausti, sakykit, ar šią savaitę tie 8000 tų vakcinų čia visiems taip padaugėjo, ar čia kompensacija Šiauliams už skriaudą praeitą savaitę? Žinokit, tikrai negaliu atsakyti už kitas savivaldybės, nes nelyginu jų gaunamų vakcinų siuntų kiekių, bet AstraZeneca tikrai visi daug ženkliau gauna, nes Lietuva pasiekė daug didesnę vakcinų siuntą. Sakykit, Vilnius jau pereina skiepyt 45 ir jaunesnių ir vyresnių žmonės, kada Šiauliuose jau sulauksim tokių pasiekimų? Tai tikėtina planuojama galbūt po gegužės 17 dienos, jeigu turėsime pakankamai vakcinos, kad ir AstraZeneca gamintojo ir kai bus pilnai jau įdiegta naujai kuriama registravimo sistema, kuri yra planuojama jau galbūt žmonės patys galės registruotis nuo gegužės 10 dienos savarankiškai skiepimusi. Bet tikrai ne anksčiau, kol nepradės pilnai veikti sistema. Supratau. O šią savaitę, kaip ir minėjau, tai skiepysit vėl vyresnius tos asmenės ir ką dar skiepysit šią savaitę? Tai kaip ir anksčiau, mūsų prioritetas ir toliau išlieka 65 metų ir vyresni asmenys, kurie iki šiol dar nėra pasiskiepyje. Taip pat iš naujo kviesime, kurie buvo praeitą savaitę atšaukti mokytoje, bet turėjantai dėl negautos vakcinos siuntos. Ir taip pat bandysime tęsti lėtinėmis ligomis sergančių asmenų skiepijimą. O sakykite, ar jūs turite informacijos apie tos protrūkius ugdymo įstaigose, serga vaikai, ar serga švietimo darbuotojai mokytojai? Čia jau klausimas būtų nacionaliniam visuomenės sveikatos centrui. Ačiū. Nežinau, jeigu dar gerbama Edita Sitkevičienė mus girdi, gal galėtų patikslinti informaciją dėl sergančiųjų švietimo įstaigose. Gerbiamė Edita, ar dar kartu esat su mumis? Aš tai prašau, šį telefoną skambėjo, sakykit, patikslinkit klausimą. Atsiprašau labai. Jūratė, jeigu galite, patikslinkit klausimą. Aha, aš dar dėl tų švietimo įstaigų, sakykit, serga daugiau pedagogai ar vaikai? Turime ir pedagogų, ir vaikų, išskirt vien to, ar kažkokį
labai taip negalėtumėm. Iš tikrųjų yra ir vaikai daug, ir iš šeimų, kada ateina, ir pedagogai, ir taip, kada yra susirgę, ta prasme, kada užsikrėtimo aplinkybės nežinomas ir tiesiog taikoma tada izoliacija visų sąlytį turėjusių asmenų. Tai taip, kad pasiskirstimo tokio apylygiai galėtumėm sakyti. Nes buvo skelbiama, kad plačiai, nes į klases grįžo tai tik pradinukai, ir buvo skelbta, kad praktiškai pasiskiepijo 100% visi pradinių klasių mokytojai. Todėl ir kyla tokių klausimų, tai ar tie mokytojai serga pasiskiepiję, ar čia tik vaikai serga, kažkas serga. Yra mokytojų, kurie dar nėra paskiepyti pilnu skiepimo kursu. Ir yra mokytojų, kurie neskiepyti galbūt. Tai va dėl to čia ir gaunas tokia situacija. Supratau, ačiū. Dėkojame Editai. Na ir dabar galima būtų pereiti prie kitos temos. Klausimų daugiau tai nematau. Tai dėl skiepijimo 45 plus Viktorija informavo, kad tai galėtų prasidėti nuo gegužės 10 dienos, kai startuos nauja registracijos skiepijimui sistema. Apie tai mes kalbėsim plačiau, bet ko gero galbūt kitas spaudos konferencija, kai jau turėsim daugiau informacijos. Taip, o dabar apie švietimo organizavimą Šiaulių mieste, kaip jį planuojama organizuoti toliau, nes tai daug abiturientai grįžinėja į klases, kaip su jų tolimesniu grįžimu, taip pat įdomu, bet ko gero daugiausiai visiems aktualu yra, kaip toliau mokysis 5-11 klasių mokiniai. Apie tai mums papasakos Šiaulių miesto savivaldybės administracijos direktorius Antanas Bartulis. Sveiki, gyvi. Taip, laba diena dar kartą visiems. Taip, šios savaitės aktualus klausimas yra tolimesnis formalaus ugdymo organizavimas mūsų miesto savivaldybėje. Ir kaip žinote, ir abiturientai yra kaip atskira grupė, apie ją daugiau mano pavaduotojas galės papasakoti, nes ten procesas vyksta. Jautriausia buvo ir šiandien buvo administracijoje diskutuojamas klausimas, kaip elgti su 5-11 klasių moksleivių ugdymo forma, nuotoliniu ar kontaktiniu. Praeitą savaitę kaip tik buvo gautas ir moksleivių sąjungos raštas, kuriame irgi kreiptasi buvo į miesto savivaldybę su prašymu jau nebeorganizuoti kontaktinio mokymo, o iki birželio 1 dienos, kol vyksta tas programinis mokymo procesas, kad jisai ir būtų vykdomas tuo pačiu nuotoliniu būdu. Jau tuo labiau, kaip ir matome, visgi nėra visiškai suvaldytas procesas ir mokymo įstaigose ir kitose įstaigose, kas buvo Editos pasisakyme paminėta. Jau dėl to administracija formuoja tokią poziciją, kad tikslinga būtų 5-11 klasių moksleiviam nebepradėti kontaktinio mokymo, o iki birželio 1, kol baigtųsi šitas jau mokymo procesas klasėse, jis vyktų nuotoliniu būdu. O tos vadinamos pažintinės dienos, kai mokslo metai dar nuo tęsiasi iki birželio 21 dienos, tai šitas pažintinės dienas be abejo jau būtų galima organizuoti, kadangi jos organizuojamas jau nebe klasėse, jau, o per įvairias, sakykime, išvykas galėtų šitas procesas ir šie mokslo metai baigtis tokiu režimu. Tačiau atkreipėme dėmesį, kad jeigu atsiranda pilnos klasės, kurios nori pereiti į kontaktinį mokymosi būdą ir priima visas reikalingas sąlygas testavimo, kaip tai yra numatyto operacijų vadovo sprendimuose, administracija tikrai tokiam klasėm sudarys sąlygas jau testuotis starto metu, mokymosi proceso metu,
kad būtų patenkinti moksleivių poreikiai, jeigu tai tikrai yra, visa klasė norėtų pereiti į kontaktinį mokymosi būdą. Dėl pirmų ketvirtų klasių moksleivių, dar šiandien mes 1 valandą turėsime pasitarimą vadovybei, dar toliau diskutuojame, renkame informaciją, nes šito jautriausia yra, kad tėveliam, dar daugumai tėvelių, nėra priimtinos tos vaikų testavimo būdai, kurie yra siūlomi ir jų kartojimas, sakykime, jau mokymo proceso metu. Dėl to irgi mes diskutuosime toliau su tėveliais, su švietimo įstaigų vadovais, kokie ten jie nuomonė turi, kaip galėtų vykti tas kontaktinis mokymasis, tęstis mokymasis, tačiau jau įgyvendinant tas sąlygas, kurias vaikai testuodamėsi turėtų šitas sąlygas įgyvendinti. Tai štai tokia yra situacija su mokymosi organizavimu. Tai aš manau, jeigu dar irgi mano pavaduotojas Vincas, jeigu dar papildytų mane, nes jie kaip tik praeitą savaitę irgi daug dirbo su tą informacija, kaip toliau protingiausiai būtų elgtis. Tai jeigu papildo direktorių, kaip ir minėjo, tikrai per tų 11 klasių mokiniai mokysis per nuotolį, nebent atsirastų klasė mokykloje, švietimo bendrovėje, kuri tikrai labai norėtų grįžti, aišku, galimybės tada turėtų įvykdyti visus reikalavimus, tikrinimus, testavimusis, galėtų grįžti ir į kontaktinį būdą. Bet tai čia išskirtiniai atvejai, o šiaip 5-11 nuo 10 dienos mokusi per nuotolinį. Šiandien, aišku, dar bus didžiausia diskusija, tai dėl pradinukų, kadangi kaip bebūtų skaičiai, kurie rodo sveikatos biuras, rodo jau 340 turintų 100 tūkstančių gyventojų. Aišku, šiandien 1 valandą spręsim dėl pradinukų tolimesnių mokymusi nuo 10 dienos. Tai trumpai. O dėl abiturientų? Abiturientai 10 dieną grįžta į kontaktinį būdą, mokymusi būdą, kadangi ir jiems tik rekomenduojama tikrintis ar mobiliam punkte, arba jeigu bus susitars klasėje, gali vykti ir testavimas vienokio ar kitokio būdu ir mokyklos. Priklausys, kokius pareikš norus abiturientai. Šiaip, kadangi jų jau yra paskiepyta virš 700, tai nemažas procentas abiturientų paskiepytų, tikrai jie nuo 10 mokymus teks kontaktiniu būdu ir ruošis egzaminams. Taip, turim klausimų. Mindaugas Laurinaitis, Šiaulių apskrities televizija. Taip, direktorių klausimas. Galėtumėte patikslinti priežastis, kodėl nuspręsta 5-11 klasių moksleiviams negrįžti į mokyklas? Ir papildomas klausimas, ar turite tokių atvejų kaip kitose savivaldybėse, kur informuojama, kad tėvai piktybiškai ir net nenori, kad jų vaikai būtų testuojami kaupinių metodų, pavyzdžiui, ir dėl tokios priežasties grįžtų į mokyklas ir sukeltų galbūt riziką kitiems. Ačiū. Diskutuojant klausimą, kaip pasirinkti Šiaulių miesto savivaldybei su mokymo procesu 5-11 klasių moksleivių tarpe, tai kaip tik ir buvo priimtas vienas iš argumentų, kad pati moksleivių bendruomenė, jau moksleivių sąjunga, atkreipė dėmesį, išsamei parodydama, kokie yra jų pačių nuomonė dėl viso šito proceso, nes patys moksleiviai dalyvauja tame procese ir jie vertina, kuri ta vertybė didesnė, ar kontaktinis mokymasis, ar jo saugumas. Tai jeigu jau patys moksleiviai, o 11-okai, 10-okai, nu, manau, tikrai jie suvokia šitos dalykus vertybinius, ir jeigu jie formuluoja, kreipdamiesi administraciją,
šitokius dalykus, ignoruoti jų nuomonę būtų tikrai visiškai neprotinga, dėl to mes nemaža dalimi ir įsiklausome, o tas nepatogumas nuotolinio mokymo, kaip jie irgi atkreipė dėmesį, jis yra, bet jisai prie jo buvo išmokta, priprasta jau ir nebėra tas jau didysis nepatogumas jau dėl to žiūrint prieš to moksleivių saugumą. Pagaliau, kaip ir minėjau, vyksta visuomenėje iš centro vykdomas ekonomikos atpalaidavimas ir šią savaitę dar viena porcija bus atpalaidavimo greičiausiai priimta. Tai mes matome, kad toje kovoje ekonomika šalies ir šalies ateitis prie tam tikro sergamumo lygio, tas visada yra jau ir jeigu vyriausybė tęsia atpalaidavimo procesus, kai jau yra virš 570 susirgimų šalies vidurkis 100 tūkstančių gyventojų per 14 dienų, tai už šitą procesą, aš manau, vyriausybė tikrai atsakingai prisima atsakomybę šitoje vietoje tęsdama tą atpalaidavimą, nors mes suprandame, kuo didesnis atpalaidavimas, tuo didesnė ir susirgymo grėsmė, tą mes ir matome. Dėl to, sakykime, jeigu galime tų židinių neformuoti naujų, tai mes per mokymo procesą ir bandome priimti tokį sprendimą, kad jis nebūtų formuojami tie nauji židiniai, nes juos ir be mokymo įstaigose kitose vietose jų jau pakankamai didėja. O dėl kaupinių būdų, tai va, tas visas ir yra ginčas su pradinukų tėveliais, kurie nenori šito būdo taikyti jau ir dėl to mes tada arba dabar diskutuosim su tėveliais ir arba rasim jiem priimtiną iš tų visų būdų, kiek yra šiandien siūloma, arba tada procesas bus toks, koks jisai bus tada ir su atsiradus susirgymam, jie arba nevykdantų sąlygų, jie nebegalės tėvelį kontaktiniu būdu jau vaikus vesti darželį. Supratau, ačiū. Taip, Jūratė Raudonė, Šiaulių kraštas, noriu paklausti dar. Prašom, Jūratė. Iškart noriu patikslinti direktorių į darželį ar į mokyklą. Nebegalės vesti netestuotų vaikų. Į darželius. Dabar noriu pasitikslinti, abiturientai grįžta nuo 10, buvo kalbėta, kad nuo 3 grįžt, dabar jau nuo 10 grįžt, tai klasės, abiturientai. Tai Vincai, patikslink šitą visą. Mes kalbame apie 10, nuo 10 visi, kalbame apie 10 dieną, gegužės 10 dieną, va, visi tie pakeitimai ir tie galimėjai, būtent kalbame apie 10 gegužės. Supratau, ir pradinukai irgi iki 10 dar gali mokytis po tyrimo. O jūs minėjot, kad tėvam pasiūlysit kelis būdus, o tai kokius būdus jūs pasiūlysit tėvam? Ne, tai yra, gal čia vat Viktorija galėtų detaliau pasakyti apie tuos būdus, kurie yra galimi ir kurie yra nelabai tėveliams priimtini. Tai pavardinkit tuos būdus kaip nors. Tai pagrindiniai testavimo būdai, tai yra dabar numatyti 3, dėl trečio nėra dar operacijų vadovo sprendimo. Tai pirmas iš būdų yra kaupinių metodas, kai yra imami tyrimai iš priekinės nosos landos. Taip pat antigenų tyrimai, kurie yra gaunami atsakymai vietoje, irgi tyrimai yra imami iš priekinės nosies landos ir duomenys yra vedami į e-sveikatą ir duomenys vertina asmens sveikatos priežiūros specialistas. Ir taip pat planuojama įtvirtinti dar vieną naują tyrimo būdą, tai būtent savikontrolės mechanizmą ir šią savaitę turėtų atsirasti naujas operacijų vadovo sprendimas, kaip jis turėtų būti organizuojamas, bet pagrindinis principas, kad vaikas pats pasiema
tyrimą iš priekinės nosies landos prižiūrint atsakingam mokyklos darbuotojai. Vaikas pats gali įsivertinti, padedant mokyklos darbuotojui tyrimą, koks, sakykime, jo yra tas atsakymas. Bet mes bet kuriuo atveju kalbame apie tyrimo ėmimą iš priekinės nosies landos, kuris yra visiškai neskausmingas ir kur vaikai, tikrai prižiūrint atsakingų mokyklos darbuotojų, gali patys tą tyrimą atlikti ir pasiimti. Ar tie tyrimai būtų atliekami mokyklose, ar vaikams reikėtų eiti į mobiliuosius punktus tuos? Ne, testuojant klasę, sakykime, tie vaikai, kurie sutinka būti testuojami, tai būtų organizuojama pačioje mokykloje jų ūkdymo proceso metu. Niekur nereikėtų vykti. Kas kiek laiko? Antigenų tyrimai yra atliekami kas 3-4 dienas, o kaupinių tyrimai kas 4-6 dienas. Ačiū. O tie savarankiški dar neaišku? Tai tas pats bus kas 3-4 dienas savikontrolės turėtų būti. Ačiū. Taip, dėkui už informaciją. Tuo tarpu klausimų daugiau nebeturime. Na, ko gero galim užbaigti su COVID tema ir karantino ir su tuo susijusia švietimo tema. Su administracijos direktorium netrukus kalbėsim kitą temą, o dabar norėčiau sveikintis su gerbiamu Stanislovu Grušu, žinomu Šiaulių verslininku, taip pat Šiaulių miesto garbės piliečiu. Prašysim jo pasidalinti investiciniais planais, kiek žinau, Šiaulių laisvoje ekonominėje zonoje. Sveiki, gyvi, ponas Stanislavai. Labą dieną visiems. Kokiais naujais planais mus pradžiuginsite? Kokiam naujom investicijom? Labai tiesiogiai mūsų planai. Penktadienį pasirašym sutartį 7,5 hektaro žemės pasiėmėme laisvoje ekonominėje zonoje. Areostų 6 ir areostų 8 iš dalies. Du sklypus apjungsim į vieną. Planuojam pastatyti 42 tūkstančių kvadratinių metrų patalpų ir perkelti ten tokią įmonę UAB Vilmers, kuri dabar įsikūrusi televizorių gamyklai, televizorių 3. Kadangi jie sėkmingai auga, tai mes manom, kad nebeišgyvens greitai, taip jau nebesutilpa, tenka nuomotis kažkur iš šalies. Tai 23 metų pirmą ketvirtį tikimės ten jau apsigyvent. Dabar paleidžiam projektavimą. Reikės padaryti nemažai žemės darbų. Tikiuos, kad šiemet atliksim 100 tūkstančių kubų žemę, reikia išvežti lauk, kad sklypą išlygint. Ten dar gyvena 4 stirnas, bet tikiuos, kad pabėgs jos iš ten. Ir vieną lapį, tikiuos, irgi pabėgs. Turbūt tiek. Minėjot, kad Vilmers auga. Ar... Taip. Ar planuojat, statydami naują gamyklą, planuojat, kad du darbuotojų Vilmers turės ir dar daugiau? Kiek dabar jų ten dirbančių yra? Vilmese dabar dirba 470 žmonių, nu dar kelias šimtus mums reikėtų prisijimti. Tikiuos, kad surasim. Tikimės. Bendrai. Nu, augo pernai, augo šie metai ir norim sėkmingai po 20% kas metai augtų dabar. Tai ir geriausia vieno vieta. Ir rinkomės pasirink Klaipėdą su pastatytų pastatų ar pasirink Šiaulius. Tai pasirinkom Šiaulius. Gal Klaipėdai galiai būtų pigiau ir greičiau. Bet reikėjo per dvi vietas, būtų reikėjo lakstyti, vis tiek nepatogumas. Ilga laikiai perspektyvai neatsiperka tie lakstymai vis vien per kelias vietas. Tai. Jo, šiauliečiams darbuotojams, ko gero, Šiauliuose patogiau bus darbuotis. Nu, tai mums irgi lengviau kontroliuoti tą, kas vyksta vienoje vietoje arba vienoje mieste. Nors ir tai turime. Turim filialus Telšiuose, turime naujoje Akmenėj, turime Ukrainoje porą šimtų žmonių bendrai, tai dar ten. Čia jie nebelvirmersas jau, kitos įmonės grupės. Bendrai turim 2750 darbuotojų. Bendrai. Daugiau negu prieš krizę, prieš koronas, pašau, ne prieš krizę. Krizės kaip ir nebuvo tokios didelės. Buvo pernai, krizė buvo pernai balandį, kai išlom 30%, gegužė jau 15, o jau birželį kalniuką metus baigim su pliusu, saugimu. Pirmąją ketvirtį irgi sausis vasaris kritom į apačią, kovą atsigrėbėm.
saugimo vėl turim. Balandį turim didelį augimą, 70%, bet pernai balandis buvo tragiškas. Tai jau yra. Prognozuoti sunku, nes labai daug šalių uždaryta, tebėra dar Vokietijos parduotuvės uždarytas, Olandijos uždarytas, tebėra Lenkijos vėl užsidarė čia. Nu, ačiū Dievui, Anglija tai darė, nors labai mažai teberkė dar. Belgija, Danija neseniai įsidarė, Šveicarija, Austrija. Mes eksportuojam savo produkciją visumoje, jeigu visas įmonės paim, į 47 šalis, o Vilmės esi 11 kol kas. Bet... Tai tie šiauliečiai, kurie domisi ir laukia darbo pasiūlymų, turėtų suklusti, nes artimiausiu metu reikės nemažai darbuotojų, kaip suprantu. Nu, taip, pastoviai priminėsim dabar, nes reikia pagreitintų sakymų pristatymą, pakankai ilgas mūsų laikas yra, nu, ne mūsų vienu. Be visų žaliavų, pravangimų, nepristatymų, visko čia yra dabar, nėra visai lengva, bet nieko. Iš to duoną valgom, susitvarkysim. Taip, Jūratė Rodo, ne iš Šiaulių krašto, matau, nori paklausti. Prašom, Jūratė. Labadiena, aš norėjau pasiteirauti, ar jūs kalbate tik tai apie Vilmerso perkelimą, o visos kitos įmonės, jūsų ten Arteliuks, Treliuks ir visi kiti, neturi tokių planų visus ten sukelti į lezą į vieną vietą? Ar čia tik... Po žingsnelį padarysim pirmą žingsnį, o paskui pažiūrėsim kitus. Ten nesutilps, ten Vilmersas dabar turi... 25 tūkstančių kvadratų, tai iš 25 perkelsim į 42, sakysim, bet čia 2 metų bėgė, tai ne taip žiauru, o bendrai vien paralonas ten, kur dabar naują pastatą baiginėjom, ten jau užiminėjom jį, ten turit virš 30 tūkstančių kvadratų, tai mes tikrai nesutilpsim. Bendrai mes turim apie 160 tūkstančių kvadratų, tai pridėt 40 tūkstančių atrodo daug, bet tai nėra labai tragiškai. Natūraliai augant po 10% į metus, tai čia suvalgysim per porą metų. Tikiuos, jeigu aišku kažkas nesitiks. Ačiū. Taip, dėkui už geras ir optimistinės naujienas, net ir koronaviruso. Tai ačiū jau. Ačiū, kad domitės. Ja, naujos darbo vietos. Taip, dar norėčiau ponas Vincas Urbonavičius, Šiaulių miesto savivaldybės administracijos direktoriaus pavaduotojas, dar papildomas informacijos turi. Parašom, ponas Vincai. Aš tik tai norėjau žurnalistės klausimą patikslinti, kad nuo 10 dienos mes kalbėjome apie pradinukus ir 5-11 klasių moksleivius. O abiturientai jau nuo šiandien grįžta į klasę. Ta norėjau patikslinti, sumaišiau vieną dar. Taip, dėkui už patikslinimą. Jūratė, dar norit paklausti? Taip, norėjau paklausti. Tai šiandien, žodžiu, abiturientai grįžta į klases, bet šiandien jiem dar testuotis ten ir daryti kažkokius kaupinius dar nėra privaloma. Abiturientams nėra privaloma, jiems tik rekomenduojama tikrinti. Ačiū. Abiturientai turi išskirtinės galimybės. Taip, abiturientai yra turi tam tikrų išimčių, kad galėtų kuo geriau pasiruošti egzaminams. Taip, ir dabar grįžtam vėl nuo COVID-o, vėl grįžtam prie prastinių temų. Taip, tai dabar dar Šiaulių miesto savivaldybės administracijos direktorius Antanas Bartulis dar turėjo temą irgi, na, tam tikrą prasme su verslu susijusią. Direktoriau. Girdite tikriausiai? Taip, girdime. Taip, norėjau paliesti dar vieną temą mūsų Pabalių turgaus privatizavimo klausimą, nes kaip tik praeitą savaitę ir turėjo įvykti vokų atplėšimo procedūrą balandžio 30 dieną, kaip ir buvo numatyta privatizavimo programoje, tačiau ta procedūra neįvyko, kadangi nebuvo pateikta nei viena paraiška dėl noro privatizuoti mūsų įmonę jau ir
O jeigu dar priminti tas sąlygas, kurios buvo pasakytos, taip, kad šitoje privatizavimo programoje buvo numatyta, kad akcijų paketo pradinė pardavimo kaina bus 1,171 tūkstantis ir kaip ir buvo savivaldybės pažadėta, kad 3 metus nekeis bendrovės veiklos pobūdžio numatyto įstatuose. Bet išsaugant nemažesnį prekybos vietų skaičių, nei akcijų pirkimo pardavimo sutarties pasirašymo metu buvęs šitas skaičius. Tai šita sąlyga irgi jinai yra. Ir dabar kyla klausimas, kaip toliau elgtis. Pirmiausia, tada šį ketvirtadienį bus atnaujinta privatizavimo komisija, kurios sudėtis yra pakeista esant pasikeitimams savivaldybėje. Ir sekančią savaitę komisija posėdžiaus, bet mes norime atkreipti dėmesį, kad privatizavimo komisijai ir toliau bus siūloma palikti tą pačią sąlygą 3 metus nekeisti bendrovės veiklos pobūdžio, kuri yra numatyta įstatuose. Ir be abejo, mes manome, kad kadangi įmonė dirba, pelningai dirba, ypatingos skubos nėra dėl jos privatizavimo. Aišku, pinigai biudžetą, jeigu patektų, tikrai būtų gerai, tačiau mes manome, kad bus diskutuojama ir komisijos posėdė, ir bus siūloma, kad kainos nemažinti šito akcijų pardavimo, o palikti kainą tokią pat, galbūt pirmas mėnuo nebuvo taip plačiai dar žinoma apie šitą prasidėjusią privatizavimą, dėl to mes manome, kad dar vienam 30 dienų ciklui mes paliktumėme tas pačias privatizavimo sąlygas. Nu, administracija mes apie tai diskutuosime pačioje privatizavimo komisijoje. Tai štai tokia yra situacija su Pabalių turgaus privatizavimu. Taip, ačiū už informaciją. Turim vieną klausimą, kuris yra gerai, tada jį vėliau gal. Jūratė Raudonė, matau, nori paklausti. Prašom, Jūratė. Aš noriu pasiteirauti, kaip jūs galvojat, kodėl, sakykime, pelninga įmonė ir tvarkinga nesudomina investuotojai? Galbūt per drąsų ir per skubų sakyti nedomina ir visa kita, jūs patys puikiai žinote, kad bet kuriame privatizavimo procese, tam yra numatytas ir teisės aktuose tam tikras ir mechanizmas, kad jeigu ne per nepasiekus privatizavimo per pirmą paskelbimą, gali būti kaina mažinama iki 10%, tačiau šitą galimybę mes dar neskubam pasinaudoti, atkreiptami dėmesį, kad mes neturime ypatingai skubos, o taip tai visi puikiai žinote irgi, kad dažniausiai verslininkai neskuba ateiti į pirmosius privatizavimo tokius kvietimus, tikėdamėsi, kad galbūt kaina bus numažinta, nes ir šičiu atveju 10% numažimas yra tolygus 110 000. Tai visi supranta ir visi moka skaičiuoti, kad galbūt vėliau nusipirksiu keliais mėnesiais, bet vis tiek mokėti gal mums pavyks susimokėti mažiau. Tai čia yra toks tam tikras jau greičiausiai perkančio ir parduodančio strateginius klausimas, kaip čia teisingai pasielgti, bet šitai neskubėdamas ir neteikdamas pasiūlymą, galėtų iš vis prarasti šitą objektą, kažkas ateis paims, nes jam galbūt svarbiau paimti iš karto, bet paimti, negu po to iš vis nieko negauti. Tai čia yra tam tikras žaidimo elementai ir tam tikra lošimo partija, kieno nervai yra geresni. Bet taip supratau, kad dabar antram tam etapui dar kainos nemažinsit, ar jau mažinsit? Ne, nemažinsime. Mes manome tikrai, aišku, čia tam padarys privatizavimo komisija, aš negaliu už ją visą kalbėti, tačiau siūlymus ir argumentus mes administraciją teiksim komisijai šitai pasielgti. Taip, dar direktoriau, turim porą klausimų, kurie nesusiję su šios dienos temomis, tai gal tradiciškai pagal galimybės juos, jeigu galėsim, atsakysim, jeigu neatsakysim, vėliau. Jūratė, minėjot, kad turit klausimą, ar ne? Taip, aš norėjau direktoriaus paklausti, sakykit, čia seniau mes truputėlį kai rašėm apie Dainų ten parke kertamos medžius, mums gavė iš savivaldybės atsakymą, kad
kad juos galima kirsti iki balandžio pirmos dienos, nes nuo balandžio pirmos ten prasideda paukščių lizdų sukimo metas ir visa kita ir jau kirsti draudžiama. Tačiau pastaruoju metu intensyviai kertami medžiai yra Dainų parke. Kodėl tas procesas vyksta tuo metu, kada pati savivaldybė sako, jog yra draustina? Čia turėčiau patiksinti, taip, jūs visiškai teisingai paminėjote, bendroji taisyklė, medžiai yra kertami iki balandžio pirmos dienos, nes po to prasideda tenai, aišku, ir vegetacija, ir paukščių perėjimas, ir taip toliau, tačiau šitoje taisyklėje yra išimtis, kad gali būti medžiai kertami ir po balandžio pirmos dienos, jeigu dendrologai, ornitologai, kurie įvertina šitą visą situaciją ir tuos kertamus medžius, konstatuoja, kad tenai nėra nieko, nei jokių ten paukščių perimviečių, nei nieko, ir šitie tada kirtimai gali vykti ir po balandžio pirmos dienos. Taip, turime dar vieną klausimą susijusį su Šiaulių vandenų bendrove. Prašoma komentaro dėl naujų Šiaulių vandenų įkainių. Apie juos buvo skelbta ir buvo minima informacijoje, kad juos turės tvirtinti Šiaulių miesto ir Šiaulių rajono tarybos. Kodėl tokiu sunkiu laiku keliami mokesčiai, klausia gyventojai. Mokesčio peržiūrėjimas, paslaugų mokesčio peržiūrėjimas vandens tiekimo yra nuolatinis procesas numatytas teisės aktuose. Šitas kelimo procesas yra užsitėsė labai, labai ilgai ir tik tai dabar Veret priėmė sprendimą dėl šito tarifo jau suderinimo ir dabar, kadangi be abejo Šiaulių vandenis teikia vandenį ir Šiaulių mieste, ir Šiaulių rajone, tai šitų dviejų savivaldybių tarybos ir turės patvirtinti tą suderintą tarifą. Čia tiesiog neprisirišta buvo, kad dabar yra jau neetiška kelti dėl sunkių sąlygų ar dar kažkas. Tai yra nuolatinis procesas, pagal tam tikrą metodiką jis ir vyksta. Dėl to ir, kai buvo suderinta, taip ir turim šiandien tokį faktą. Reikėtų pabrėžti, kad tai yra ne savivaldybės reiškia sprendimas, o valstybinės energetikos reguliavimo tarnybos. Taip. Nurodymas kelti kainą ir tam turės tik tai tarybos pritarti. Taip. Ačiū direktoriui, daugiau klausimų neturim. Ir dabar jau ko gero paskutinė šios spaudos konferencijos tema apie kalbą kaip tik šią savaitę. Gegužės 7 dieną bus Lietuvoje minima kalbos knygos ir spaudos diena. Ir apie tai, kokia iniciatyva gimė tą progą, papasakos Šiaulių miesto savivaldybės kalbos tvarkytoja Aušrinė Rinkevičienė. Prašom, Aušrinė. Sveiki, gyvi. Labai diena. Šiandien dalyvauju spaudos konferencijoje, nes turiu iš tikrųjų malonę misiją. Artėja spaudos atgavimo kalbos ir knygos diena, nepaisant blogo oro. Ir tą progą norime pasveikinti visus kalbos kūrėjus, skleidėjus ir puoselėtojus. Knygnešystės idėja tik kiek transformuota aktuali ir šiandien, galbūt net labiau nei anksčiau, reikia mūsų visų pastangų, kad lietuviškas žodis būtų tvirtas ir mokslo kalboje, ir skaitmeninėje terpėje ir viešojoje erdvėje ir kasdienėme gyvenime. Džiugu, kad žmonės, kurių pagrindinis darbo įrankis yra kalba, supranta savo kilnę misiją ir ją vykdo. Tačiau ypatingos pagarbos nusipelno ir tie žmonės, kurių veikla nėra tiesiogiai susijusi su kalbos mokymu ar kūrimu, bet jie išsiskiria savo rūpestingu ir atsakingų požiūrių į lietuvių kalbą, į viešai tariamą ir rašomą žodį.
gegužės 7-ąją minimos lietuviško žodžio šventės proga Šiaulių miesto savivaldybė atrinko 3 Šiaulių įmonėse dirbančias ir kuriančias darbuotojas, kurioms bus padėkota už geranorišką bendradarbiavimą, iniciatyvumą ir atsakingą požiūrį siekiant viešai skleidžiamo lietuviško žodžio tikslumo ir taisyklingumo, už vaisingas pastangas puoselėti, kurti, turtinti lietuvių kalbą. Taigi, kas tos 3 moterys? Kad Šiaulių autobusų stotyje ir miesto autobusuose skelbiama informacija, bus turau parengti lankstinukai, būtų ne tik patrauklūs savo išvaizdą, bet ir parengti taisyklinga kalba, daug pastangų idėjų ir laiko tam skyrė bendrovės bus turas, dizaineriai maketuotoja Asta Lunskytė. Jei ne vis tiek, kokius viešuosius užrašus pamatys keleiviai autobusų stotyje ar miesto autobusuose, kokią informaciją skaitys. Todėl dizaineriai gautus tekstus ne tik stilingai sumaketuoja, apipavidalina, bet ir ieško tiksliausių žodžių, tinkamiausios frazės. Na, o suabejojusi pasikonsultuoja ir su manimi. Bendrovėje Rūta dirbančios produktų vadovės Vitalijos Stonienės dėka ne tik Šiaulių, bet ir visos Lietuvos saldumynų mėgėjai mato įdomius, žaismingus ir taisyklingus saldainių, šokoladų ir kitų Rūtos gaminamų skanumynų pavadinimus, aprašus, reklaminių lankstinukų tekstus. Vitalija nors ir pati gerai išmano lietuvių kalbos taisyklės ir turi įgimtą kalbos jausmą, nevengia pasikonsultuoti su kalbos specialistais ir visada siekia tobulo rezultato. Na ir šiauliečiams gerai pažįstama Neringa Trinkaitė, Šiaulių apskrities televizijos žinių tarnybos vadovė. Ji ne tik daugelį metų skaito Šiaulių televizijos žinias, kuria ir įgarsina reklamas, bet yra Šiaulių apskrities televizijos organizuojamo garsaus renginio moteris Saulė viena iš organizatorių ir šio renginio vedėja. Taip pat spaudos, radio ir televizijos rėmimo fondų finansuojamų prasmingų pažintinių projektų, tokių kaip Slemeriai LT, keliaujantį biblioteką, Baltų tautos, tradicijų šaknys ir kitų vadovai. Neringa yra tikra žodžio meistrė, kurianti prasmingus, išraiškingus tekstus ir ypatingą dėmesį skirianti kalbos taisyklingumui, tikslumui, atsakingai parenkanti kiekvieną žodį ir be galo reikli savo. Taigi, Astai Lunskytei, Vitalijai Stonienei ir Neringai Trinkaitei už pastangas puoselėjant lietuvių kalbą bus įteiktos Šiaulių miesto savivaldybės mero Artūro Visocko padėkos ir simbolinės dovanėlės. Kaip padėkos atrodo, pati parodysiu, kas gražios padėkos pasieks šias moteris. Tai džiaugiamės, kad yra tokių žmonių, kuriems kalba rūpi, nors tiesiogiai jie ir nesusiję su jų darbos rūpintis tą kalbą. Na, o mes visi kurdami, vertindami, puoselėdami savo kalbą, esame tam tikra prasme bendradarbiai. Tad visiems linkiu kūrybinės sėkmės, profesinio tobulėjimo ir pagarbos lietuviškam žodžiui. Taip, ačiū už linkėjimus. Iš tikrųjų, žurnalistų bendruomenė tikrai ypatingai švęsdavo gegužės 7 dieną. Na, ko gero, dėl karantino to nepavyks padaryti ir šiemet, nepavyko pernai, bet manau, kad žurnalistai kantrus ir na, sulauks vis tiek laikų, kai galės vėl rinktis ir kartu paminėti tą dieną.
Taigi ir buvo paskutinė šios dienos tema. Ačiū visiems, kad dalyvavote, ačiū visiems, kurie mūsų žiūrėjo ir klausė. Susimatysime po savaitės. Visiems linkiu išlikti sveikiems ir iki.